Tai labas ir vėl, kaip sakiau, kaip žadėjau, aš ir vėl čia. Tai šį kartą pakalbėsiu apie odos priežiūrą. Tai nesu gydytoja dermatologė, bet esu gydytoja ir domiuosi odos priežiūra. Tai dar prieš kokius pusę metų, kai kurių dalykų, apie kuriuos papasakosiu, iš vis net nežinojau. Nenaudojau apsaugos nuo saulės, nes tiesiog norėjau rudos odos, įdegti ir panašiai. Ir tiesiog pradėjau labai labai giliai domėtis, kaip iš tiesų yra su ta odos priežiūra, kokios medžiagos yra gerai, kokios yra blogai ir ką mes netaip darome, kas mus skatina senėti. Tai mano akcentas yra į senėjimo procesus, yra įvairių odos problemų, spuogai, žodžiu, akne, senėjimas, sausumas ir panašiai. Tai man aktualiausias senėjimas, nes mano oda yra normali, šiek tiek į sausumą, tai vat į tą pusę daugiausiai ir kalbėsiu. Bet manau, kiekvienas ir kiekvienam ras kažką savo. Tai tiesiog pagalvojau, papasakosiu taip, kaip per laivą esu pasakojus, net jau ne vieną kartą. Kas sekat mane žinot, tai apie visą tai yra pakalbėta. Bet tiesiog noriu susisteminti, padaryti vieną video, nes labai daug klausimų sulaukia odos priežiūros tema ir labai trūks informacijos, nes šiais laikais influenceriai yra dažniausiai nupirkti, nuomonės yra nupirktos ir labai tiesiog sunku iš visos šitos pasiūlos išsirinkti kažką gero, kažką tinkamo. Mano žinios remiasi tiesiog mano domėjimus ir researchų internete. Jeigu turit kažkokių pastabų, pastebėjimų ar kažką esat kitaip skaitę, tai būtinai parašykit man komentarus, nes tiesiog nėra kai kuriuose aspektuose galutinio atsakymų, nes trūksta dar tyrimų ir nuomonės dažnai išsiskiria, bet tiesiog kalbėsiu tai, kuo pati tikiu. Tai jeigu dar turit kažkokių klausimų, galite man rašyti. Manau, apie odą dar ne paskutinis video, tai tiesiog tos klausimus surinkčiau ir kitam video galėčiau atsakyti. Tai dabar pačios didžiausios nuodėmės, kurias darome savo odai. Tai visų pirma turiu paminėti, kad odos būklė, išvaizda ir senėjimas labai priklauso nuo genetikos. Didžiąja dalimi nuo genetikos, kaip jūsų tėvai, seneliai ir taip toliau atrodo. Genetikos pakeisti yra neįmanoma dar šiais laikais, galbūt mūsų proanūkiams bus ir įmanoma, bet mes galim tai pamiršti. Tai mes galim tiesiog keisti tik tą aplinkos faktorių, kuris šiaip apskritai sveikatoje, atsimenu, mokymas ten 20-30% tik yra darantis įtakos, visa kita ten, žodžiu, genetika. Bet tiesiog, vat, ką mes galime pakeisti, turime bandyti keisti, jeigu norime gerai atrodyti, ilgai gerai atrodyti, atrodyti pavargę, susenę ir panašiai. Tai vienas iš didžiausių veiksnių yra saulės spinduliai, ultravioletiniai spinduliai. Tai kažkur skaičiau, kad jų įtaka sukelia 80% visų senėjimo reiškinių. Turiu menį vat, visų tų raukšlių, pigmentinių dėmių, 80% yra dėka ultravioletinė spinduliuotė, kurią mes gauname kasdien, net ir apsiniaukusią dieną, net ir žiemą, kuris skverbiasi netgi per langus ir automobilį, pavyzdžiui, net negalvojam, kad galim gauti tų spindulių, gauname. Ir viena iš didžiausių klaidų, kurią aš dariau prieš kelis mėnesius, nustojau tai daryti, tai nenaudoti SPF-o. Nes mes gyvenam tokioje šiaurinėje zonoje, kur saulės nelabai yra, tai aš visai kad tikėjau, kad geriausia nenaudoti, kad gauti šiek tiek vitamino D ir kad šiek tiek įdegti, kad atrodytų sveikiau. Ir tiesiog SPF-as buvo retas svečias pas mane. Tai aišku, žinojau, kad negalim ir taip toliau, bet dabar jau taip įsigilinus, įsitikinau, prisiklausiau video, kad čia yra didžiausia, viena iš didžiausių nuodėmių, ką mes darom, tai nenaudojam SPF-ą. SPF-ą reikia naudoti stiprų, dėl to, kad visa esmė yra kiekyje, kiek mes jo užtepam. Aišku, yra ten skirtingos rūšys, dabar kol kas nesigilinu tai, skirtingos, žodžiu, cheminiai, ten mineraliniai filtrai ir taip toliau. Bet tiesiog siūlau 50, aš pati dabar turiu iš kliniko 20, bet aišku, tokiam vat jau žiemą laikotarpį gal ir nieko, ir laukia saulėje dažnai nebūnu. Tai va, tai dar, kaip ir sakyčiau, ok, bet šiaip naudot 50, nes visa esmė yra, kad kuo daugiau reikia užtepti. Ir, pavyzdžiui, kremai paprasti, ta prasme, priežiūros kremai ir pudras SPF tikrai nepakankamai yra, dėl to, kad mes tos pudras tiek netepam, kad užtektų to filtro. Žodžiu, visa esmė kiekį, kažkur rašo 1,25 gramo, kai kur rašo, kad tiesiog gerą arbatinį šaukštelį kiekvieną rytą, išsitepti visą veidą, nepamiršti dekoltė. Mano dar pastaba rankų irgi, nes rankos labai senėja ir dažnai būna tos moteris katės prisileidžia visko į veidą, o rankos lieka kaip senutės. Tai tiesiog viskas, kas
Kas laukia būna atvira, yra būtina naudoti SPF, geriausiai 50, naudot geros sudėties, tai čia jau reikia iškoti rekomendacijų. Ir taip turi būti daroma kiekvieną dieną, nesvarbu žiemą ar vasarą. Žiemą iš vis nuo sniego dar atsispindi spinduliai. Nesuklysit, jeigu visus metus, net ir būnant patalpoje tą dieną, sako, per langus skverbiasi. Aš asmeniškai, jeigu žinau, kad būsiu tikrai vien tik patalpoje, pavyzdžiui, yra budėjimas ir visiškai neįsiu lauką, nu aš jau nesitepu, bet šiaip visur rekomenduoju teptis. Nes kitas dalykas, dabar daug kas pradėjo naudoti irgi varūkštis ir visokias aktyves, veiklesias medžiagas, tai yra, kai naudoji tokius dalykus, kai darai rūkštinius pilingus, draudžiama yra nenaudoti SPF, nes tai yra labai labai svarbu, kadangi tie pilingai nuėma apsauginio odos sluoksnį ir, žodžiu, tas tie pažeidimai visi saulės, jie žymiai labiau kenkia, negu, tarkim, nenaudotum jokio pilingo. Tai iš karto vaistinę ar kur kitur nusiparka 50 ir naudojat kiekvieną mielą dieną, einat į lauką, neinat į lauką visą laiką. Ginčias dermatologija, reikia ten dažniau užsitepti ar vieną kartą užtenka. Aš kiek skaičiau, tai kaip ir užtektų vieną kartą, taip pat ir darau. Ir manau, kad jau tikrai odai labai labai daug gerą padarysi to. Soliariumai galit pamiršti, tokie dalykai neegzistuoja jum, jeigu norite sveikos odos gražios ilgai. Ir deginimasis veido, dėja visą gyvenimą deginau. Laimei, nebuvau niekada šiltuose kraštuose, tai tos žalos tokios didelės ir nebuvo. Žodžiu, deginimą veido ir dekoltė galit pamiršti, jeigu norite irgi geros odos. Tik pavėsis. Dėl vitamino D. Aš kaip darysiu sekančią vasarą, kai veido nebedeginsiu, šią dar deginau, tai tiesiog galbūt kojas kažkiek, bet tas, kas nelabai taip gaila, galim pasakyti, ko nelabai gaila atiduoti saulėje, kad susentų ir susirūkšlėtų, tai gal šiek tiek 15 minučių pabūt kažkiek va taip lauke, tikrai vitamino D gamybai užtenka, tiesiog jau nuinat iki pardas, pareinat ir ant tų kojų jau gaunate spindulių. Žinoma, kūnui irgi reikia naudoti SPF, aš asmeniškai rimčiausi jau šiek tiek mažesnės apsaugos, 20, tarkim. Nes tai tiesiog tiek to šviesos aš vis negaunu mūsų platumose. Tai va, tai čia yra didžiausia klaida, kurią visiek darau ir dėl ko labai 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 gaila man savo odos, nes ta žala, kur yra padaryta ultravioletinės spinduliuotės, žodžiu, ląstelių pažeidimai, viskas, kas žaloja ląstelės DNR, nebesistato niekada. Tai, kas, ką mes dabar pažeidėm iki šiol, tas visas lieka ir dar daugiau darosi tiesiog dėl kitų visokio aplinkos veiksnių ir dėl senėjimo paties. Tai, prašau, užstabdykit šitą procesą, man bet prireikia 28 metų, mano sesė šiek tiek anksčiau susisgrybo, tai ypač, kas esat jaunos, nedeginkit veido, nesinaudokit soliariumais. Alternatyva arba susitaikyti su savo odos tonu, arba naudoti savaiminius įdegius. Nežinau, dėl tų savaiminių kaip ir nėra tokių kaip tyrimų padaryta, kad tai kenktų, nes tai yra medžiaga, kuri reaguoja su veido baltymu, nes su veido, su odos baltymu ir nurudina tą odą, kiek tai yra... Gerai, nežinau, klausimas, bet aš naudoju savaiminį įdegį, nes iš tikrųjų atrodo žiauriai išbalusi ir nelabai noriu tų komentarų kasdien sulaukti, kad tu sergi ir taip toliau, ir kasdien aš nesipudruoju veido. Pudrojo, beje, turi visą laiką atitikti veido kūno spalvą, negali būti veidos rūdinamas pudros pagalba, tad tiesiog reikia visą laiką naudoti savo toną, tai vienintelis būdas, jeigu nori atrodyti rūdžiau, yra savaiminis įdegis. Geriausia, žinoma, ne, bet žinot kaip. Taip yra, tai va. Antras dalykas, daug panelių rūko, o kiti, tai iš vis, nežinau, kiek pastebėjau savo aplinkoje, koks 70% moterų rūko mano aplinkoje ir, nu, kai mano mama sako, rūkykit, mums nuo to geriau, nes mes jau neatrodysim. Rūkimas tiesiog net neverta čia pradėti labai giliai kapstytis, nes jūs viską pačią žinote. Tai žiauriai gadina veidą ir sveikatą ir skatina irgi ląstelių DNR pasikeitimus, kraujotaka mažėja ir tiesiog matosi, kai sudėdi būna palyginimo paveiksliukai, dviniai, dvidvinės, tarkim viena rūkė, kita nerūkė ir kaip iš tikrųjų skiriasi, viskas dar aukštas darosi aplink burną. Viską tai žinot ir nežinau, jeigu jau dėl sveikatos negaila, tai bent dėl odos turėtų būti gaila. Mano nuomonė, jeigu tu rūkai, tai net neverta tų brangių priemonių pirkti. Trūksta tiesiog viso to pagrindo, visos tos bazės ir aš esu tokia labiau viskas arba nieko, tai sakyčiau, tai tiek to gali Nivea kremą nusipirkti ir bus gerai, nes nieko čia daug ir nepadės. Tai gal tikiuosi, gal kažką motyvuosiu, tai jo. Vandenį gerti, tai šitą žinot. Cukrus, čia yra tema man, nes aš labai daug cukrus vartoju, kas mane sakins, tai žino. Tai irgi yra didžiulis priešas ne tik sveikatai, bet tai ardo kolageno skaidulas. Žodžiu, vaisiai, daržovės, sveiki riebalai, tai čia ir plaukam, ir nagam, ir odai. Tiesiog sveika mityba, nieko čia daugiau nepasakysi. Sveika mityba, bet didelių priedų. Aš esu už tai, kad gyvenime vyrautų balansas ir kad nereikia savęs ten engti ir savo kažko neleisti, bet siūlau tai tiesiog dozuoti ir palikti tokį gal savaitgalinį šventinį šiek tiek kažkokį pasmaguriavimą, bet kasdienai tiesiog bazuotis, stengtis bazuotis ant sveikos mitybos. Čia tiesiog bendras va toks
visai sveikatai, psichinį ir fizinį ir tiesiog grožiui, tai labai labai svarbus dalykas. Ir vandenį gerti reikia prasti, aš tai pripratus jau, čia tiesiog kam neskanu vanduo, bandykit skaninti agurkais, mėtom, citrinom ir panašiai. Priprasti tikrai negaliu be vandens ryte, jeigu prie kavos padelio nėra vandens padelio, jaučiuos žiauriai blogai. Tai va, tai čia tokie vieni iš pagrindinių dalykų. Dar stresas yra faktorius, kas labai gadina odą ir pasižiūrinti visokias įžymybės, celebritės, kurios turi, vat, pavyzdžiui, lievus vyrus ir stresuoja ir skirybas ir taip toliau, jos atrodo kažkodėl labai tiesiog negražiai. Stresas yra irgi tiesioginis veiksnys, išsiskiria kortizonas, streso hormonas, imunitetas lapina ir, žodžiu, visą kūną sukelia visas įmanomas ligas. Ir grožiui tai taip pat nieko nepriduoda. Toliau sekantis veiksnys yra miegas, žinau, irgi šimtą kartą girdėjau, 7-8 valandas. Šiaip iš tikrųjų, dabar jau kiek skaičiau, miego ciklai turi įtakos, kad valanda 30 minučių yra vienas miego ciklas, reikia tam per savaitę išmiegoti tam tikrą ciklų skaičių, kad jaustumės pailsėjęs. Tai kiekvienam yra labai individualu ir savo reikia tą ribą nusistatyti ir geriausiai atsibusti irgi ne ciklo viduriu, pasiskaičiuoti, kad gautųsi keli ciklai po valandą 30 minučių. Aš dirbu ties to ir galiu pasakyti tikrai, vat, iš pelėdos didžiausios esu virtus jau šiek tiek labiau į vyturio pusę atsivertus. Pripratimas, tiesiog disciplina, daugiau nieko negali padaryti, telefoną kaip nors stengtis padėti lauk su žadintuvu, su priminimu, kad padedi telefoną ir guli miegoti. Tai čia atskira tema, nežinau, jeigu bus įdomu, galiu dar kažką daugiau papasakoti kokiam video. Yra genetika, kurios negalime pakeisti, ir yra veiksniai, kuriems galime daryti įtaką, tai mityboje, žodžiu, mažiau cukraus, daugiau vaisių daržovių, vandens gėrimas, miegas, stresą reikia keisti. Skritai yra privaloma atsisakyti streso nedarbo, santykių ir taip toliau. Stresą labai gerai žudo sportas, tai čia irgi galiu patarti tikrai išbandyti sporto. Leidžia neutralizuoti visą tą žalą, tai čia tokia kaip alternatyva. Tokie yra pagrindiniai dalykai ir dabar galim pereiti prie odos priežiūros. Irgi keletas tokių asmeninių dalykų, kuriuos jūs tikrai žinote, esat girdėję, gal ne visi, bet aš kai kurių dalykų, pažiūrėjau, nebuvau niekada atkreipus dėmesio ir niekada nesidomėjau, kad tai gali kenkti, tai vat toliau apie tai. Tai aš kasdienai pudros nelabai naudoju, tarkim, būna kokios dėmelės, pogeliai, maskavimui tam toj vietoj ir viskas. Veido kasdienai pudrą nedengiu, nei skista, nei sausa, nei nieko. Yra pas mane ten, žodžiu, serumas, kremas ir nuo saulės apsauga. Jeigu išeina, tikrai išbandykit, nes skirtumas yra didžiulis ir kieno paklausiu, ir va draugės, ir mama tikrai pastebi, kad kaip kūdikio veido oda dėl to, kad tiesiog kasdienai nebedažu veido. Nu ką man ten tą darbą, ten pas tas babutės ten einant, reikia ten to full make-up, o nereikia. Pasilieku savaitgaliam progom, tiesiog pasižaidimui, aš kasdieną ir tingėčiau tiek daug teptis. Bet, nu, išbandykit, jeigu neturite kažkokių labai didelių maskotinių problemų, galbūt, kad jeigu turit, jos sumažės, vien dėl to, kad nėra to porų kimšimo efekto, nors šiais laikais daug pudrų ir panašiai yra tiesiog jau netiek turinčių daug porų kimšimo. Pavyzdžiui, kaip sako, visą gyvenimą dažiusi, kaip kokia bus oda, mano mama dažiusi nuo 13 metų ir dar tom senovinė priemonė oda super. Bet tiesiog va, tas porų kimšimas tai tikrai sulėtės, jeigu iš vis nieko be priežiūros produktų netepsim. Išbandykit, nes va, man išėjo, man pavyko. Kaip buvau jaunesnė, niekaip nebūčiau to padarius, bet jau porą metų dienom. Antakiai, akis, lūpos visą laiką yra padažytos, praktiškai visą laiką yra padažytos ir tai jau duoda tą efektą, o visų kitų dalykų tiesiog man šiek tiek gaila yra odos. Kad jau su makiažu miegot negalima, tai čia jau nereikia net ir pasakot. Veido valymas. Aš visą laiką galvojau, kad visą laiką reikia nuprausti ten tuo pirmiausia putojančią priemonę, tada kokiu pieneliu dar nuvalai ir gerai. Iš tikrųjų vanduo, kiekvienas kontaktas su vandeniu yra žiauriai kenksmingas. Tai yra labai negerai odai, nes ją sausina. Vienas iš svarbiausių dalykų, kaip išsaugoti jaunatviškas rankas. Aš dirbu chirurgę, mano rankas yra dezinfekuojamas, nežinau, kiek kartų per dieną. Ir jos, mano nuomonė, atrodo visiškai gerai, nėra jokių suskirdimų. Visus namų ruošos darbus darau su pirštinėm, viską ką įmanoma darau su pirštinėm. Niekada neplaunu indų be pirštinių, vaisius, daržovės plaunu su pirštinėm. Tik tiek, kad vat, paties maisto gamyba jau nori, nenori tenka daryti be pirštinių, nors gal reikėtų išbandyti kokias plonas. Tai vienas iš svarbiausių vat, faktorių, kas suskeldina rankas. Žinoma, kremai. Visą laiką yra pas mane kremas, tiek rankiniai, tiek darbe, tiek visur turiu, visą laiką išsitepu. Ir namų ruoša yra su pirštinėm. Tai šitą labai labai patariu įvesti savo rutiną. Taip pat veido plovimas, kiek žiūrėjau, video yra nepatartina tokia veido rutina, kuri reikalauja tos rutinos eigoj dažnai viską nuplauti.
Kuo mažiau kontakto su vandeniu, tuo geriau. Idealu būtų naudoti aliejinį valiklį ir jį nuplauti vieną kartą. Nu, man taip neišeina, man atrodo per mažai. Man būna sunkus akių makiažas, tiksliau daug tušo ir nežinau, dar nesu atradus to savo metodo. Vis dar plaunu su plovikliu, prausikliu. Nežinau, galbūt kažkaip ateity pavyks atsisakyti, nes man nėra to švaros pojūčio. Nes odos netepia, o tas odos tepimas yra labai blogai. Tai yra to, tas, kas kenkia tai odai. Tai riebalas, kai jį užtepia ant odos, riebalas tiesa negali būti tas grynas, tarkim aliejus, turi būti jame emulgatorius, emulsiklis, nežinau kaip tiksliai pavadinti, tai kas leidžia tą riebalą nuplauti, kas leidžia riebalui kontaktuoti su vandeniu, nes riebalai su vandeniu nesimaišo. Tai jeigu nori nuplauti kokosų aliejų, tai jo taip paprastai nenuplausi, todėl turi būti priemonė su emulgatoriu ir tai yra specialūs tokie produktai, veido valymo aliejiniai produktai. Pavyzdžiui, planuoju pirkti Clinique Take the Day Off, girdėjau, kad labai geras. Ir tiesiog užtepant reikia palaikyti ir riebale tirpsta realiai visas makiažas, tirpsta nešvarumai. Žinote tikrai iš patirties, kad riebaluose tirpsta praktiškai viskas, tai kas liečia makiažą ir panašiai. Tai tiesiog tie nešvarumai yra ištirpdomi ir tada vandeniu vieną kartą nuplaunami. Čia yra ideali odos priežiūra. Žinau, man šito kaip ir neišino, nes man akis dar kažkaip reikia plauti atskirai. Nors šiaip merginos man rašė, kad naudoti tą fazę akių makiažo valyti, tada riebalą vieną kartą nuplauni ir oda yra švari. Bandysiu, bet sakau jum, kad kontaktas su vandeniu yra blogai ir prausikliai, tenziniai prausikliai su visais tais sodium lauref sulfate, nežinau kaip tarėsi, tai yra blogis. Ir turi būti geriau tada koko glukozaid ir panašiai va tokie prausimosi elementai, o ne tas, kaip sakoma, SLS yra grindų plovimo skysčio ingredientas, taip jis buvo išrastas. Tai žodžiu, SLS visą laiką reikia vengti, tada bandyti ieškoti šiek tiek brangesnių alternatyvų, bet geresnių alternatyvų, jeigu nori tikrai to prausimo su putom. Tikiuosi pavyks šito atsisakyti kažkada iš vis, nes tai tiesiog, kaip jau ir sakiau, gadina odos apsauginį sluoksnį, odos tą lipidinį riebalų apsauginį sluoksnį ir jį oda turi regeneruoti kiekvieną kartą iš naujo ir tai ją žiauriai apkrauna. Toliau, peelingas. Galit pamiršti visus peelingus su visom kietom dalelėm. Tai jau praktiškai visos žino, bet dar būna, kas parašo ir šito nežinojo. Veidui niekada gyvenime jokios druskos, cukraus, kaip buvo madoj, kauliukų, ten visokių riešutų negalima. Tai yra aštrios dalelės, kurios mikrolevelyje suardo odą, sudrasko ją, sužeidžia. Ir tada bakterijos įsiskverbia ir, aišku, gaunasi spaugai ir šiaip odai labai kenkia, nes tiesiog tai yra braižymas odos. Atrodo taip, tas visokios tas pleiskanėlės panaikina, bet tai subraižo sveiką odą. Kūno odai sako, nu tiek to, bet šito irgi jau daugiau nebepirksiu jokių peelingų kūnui, tai alternatyva būtų. Va, nusipirkau kūnui šepetys alternatyvą. Prieš maudantis duše, nusišveisti odą. Mano šveitimas būdavo visą laiką vieną kartą per savaitę, per dažnai, manau, irgi nereikia. Tai vat vieną kartą per savaitę prieš maudymasi nusišveisti visą kūno odą su šepečiu. Tai šveitimas veido ir, žinoma, kūno taip pat jau atsiranda irgi priemonių su rūgštimis kūnui. Tai turi būti tiesiog cheminis. Cheminis peelingas yra 100 milijonų kartų geriau negu mechaninis. Siūlau mechaninį tikrai atsisakyti. Žodžiu, yra skirtingų rūgščių. AHA rūgštis, BHA rūgštis, laktik rūgštis. Čia turit skaityti, ieškoti informacijos. Yra kai kurios švelnesnės, pieno, pavyzdžiui, rūgštis švelnesnė, yra kai kurios stipresnės. Irgi yra visokių skirtingų nuomonių apie visas rūgštis. Aš dabar kol kas naudoju AHA rūgšties toniką. Vėlgi neidealus produktas, nes nežinau, koncentracijos yra labai svarbi koncentracija ir pH. Šitą turi tiesiog domėtis ir googlinti ir skaityti internete angliškai literatūrai, kuris produktas kokį pH turi, nes kai kurios vlogerės, kurias sakau Vokietijoje, tai jos tiesiog tikrina su tom cheminiam juostelėm, ar pH'as atitinka. Nes tiesiog, kad nebūtų produktą pH'as neveiksmingai zonai. Ką žinot, reikia per rūgštinius peelingus, reikia pradėti mažom dozėm ir retai, nes odai prieš to reikia priprasti. Negali iškart pradėti kiekvieną dieną ten rūgštelės taptis. Tikrai šito negalima daryti, turi labai mažom dozėm pripratinti odą per laiką. Ir vat šitas visas efektas viso to, jis ateina tik per kažkiek laiko, visos tos odos priežiūros efektas ateina po kažkiek laiko, tai yra ilgas procesas. Ir rūgštis siūlau įsivesti, pasiskaityti, kuri kaip ką. Tai ordinarį daug kas naudoja ir tiesiog ten jau reikia visą tą rutiną susistatyti. Žinot, pavyzdžiui, visas tas priemonės, vat masinės gamybos priemonės, jis yra skirto žmogui, kad būtų jam paprasta naudoti.
kad būtų tiesiog nusiperki porą priemonių, jas naudoji ir viskas gerai. Jeigu nori kažką savo odai gero padaryti, turi tikrai sunkiai dirbti dėl to ir tą rutiną susitatyti tokią, kad jo, kad tikrai nebus paprasta. Pas kosmetologą aš darausi kartai pusantro mėnesio irgi veido valymą, tai padaro irgi rūgštinį pilingą ir mechaninį dar padaro, išspaudo ten kelius inkštirius, kuriuos turiu, sakė, praktiškai neturiu. Vieną kartai pusantro mėnesio man užtenka kaukė, masažas, aliejus. Ir tame tarpe, žinoma, didžiausia dalis sudaro, kaip tu kasdieną su kokiom priemonėm savo veidą prižiūri. Tai va, nusivalius, geriausia su aliejom, nusiplovus vieną kartą. Tonikas yra įvairių nuomonių, kiek skaičiau, tai nėra pats būtiniausias produktas. Visi beveik kremai turi kvapus, tonikai, rožių vanduo. Oda yra nesvarbu, ar tai yra natūralios kilmės kvapas, ar tai yra cheminis kvapas. Oda neskiria šito. Tai kad rožių vanduo, tai vis tiek yra alkoholis, ta prasme, ta kvapioja medžiaga yra chemiškai alkoholis. Ir ją mes užsitepam ir sakom, kaip faina rožių vanduo. Visas kaša, žodžiu, nežinau, kur dabar įdėti, nežinau, kaip jį sunaudoti. Raniol, linalų, limonen. Tai čia yra medžiagos, kurias netgi privaloma deklaruoti kaip atskiras, nes visos kitos įeina į parfumą arba fragrance. Tai tos mažiau kenksmingos eina į parfumą arba fragrance. Ir žodžiu, jeigu pamatot gale šitas medžiagas, aš kaip pamatau tiksliau, aš jau šitos priemonės nebeperku. Nes mano bent jau kremas veido turi būti be kvapų. Kūno, čia irgi toks klausimas, aš jau kažkaip ir kūno dabar nebepernešu visų kvapikliais, jau žiūriu ten tokią medicininę odos priežiūrą, be jokių kvapalų. Nes su kvapalais man kažkaip nebelimpa, tiesiog įpratimo reikalas. Tai žodžiu, krapalus pačius sako, purkšt ant drabužių, man tai neišeina, nes man atrodo, tos drabužius gali dažyti ir nelabai laikosi. Purškiu vis tiek ant kaklo, kas nėra gerai, bet kaip nors čia ir ant rankų, tiek to, čia gadins tą odą, tai gadins. Žodžiu, kvapalų venkit, kaip maro. Tai tam to odai nereikia ir tai tik tais yra marketingo dalykas, skirtas pritraukti vartotoją, kad tiesiog asocijuotų tą kremą su kažkokiu ten išgyvenimu gražiu, vat, spa, čia viskas kvepia. Toliau, natūrali kosmetika. Aš irgi buvau fanė natūralios kosmetikos, deja, kiek besidomėjau. Pavyzdžiui, eteriniai aliejai irgi tie patys kvapai. Labai daug eterinių aliejų yra, kurie sukelia alergijas. Tai patys tie kvapikliai, dar nepaminėjau, pradėdama apie jos kalbėti, kad turi alergijos potencialą ir labai ilgai jos naudojat per gyvenimą, gali tiesiog išsivystyti alergiją per laiką. Ir tada nebegalėsit naudoti nieko su kvapikliais, nebegalėsit net kvapalų naudoti, kvapų alergiją. Tiesiog dabar, kol jauni, čia galim teptis nieko tokio, bet tada tikrai gali įsijautrinti. Ir kas turit jautrę odą, nenaudokit nieko su kvapikliais, neveltui vaistinės tos visos priemonės yra parašyta ekstra be kvapiklių. Tai, ir netgi nejautriems patariu nebenaudoti, nes kad neįsijautrintų oda. Natūrali kosmetika, tai yra irgi marketingas, tai yra sugalvota problema, kad čia tas ir tas ir tas yra blogai, parabenai blogai, mineralinis aliejus blogai, dėl to, kad mes pirktumėm kažką kito, kas, pavyzdžiui, kaip konservantas, parabenas labai blogis, tai galima tada pridėti visokių kvepiančių ten alkoholių, didžiulę koncentraciją, kur neaišku, galbūt dar yra blogiau negu tas parabenas. Bet vat, kad būtų natūrali ir kvepia kaip nežinau kas, kerta tiesiog į galvą ir ar tai yra tikrai geriau už tos parabenus. Klausimas apie parabenus. Aš kiek domėjausi, žodžiu, tyrimas buvo padarytas su vėžių sergančių moterų krūties audiniu ir ten rado parabenų. Bet tai nebuvo padarytas tyrimas su sveikų moterų krūties audiniu ir tai neįrodo, kad tie parabenai sukelia tą vėžį, nes galbūt ir pas sveikas moteris audiniuose yra parabenų. Nežinau. Parabenai yra vieni labiausiai ištirtų konservantų, kurie praktiškai labai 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 retai sukelia alergijas, ko nepasakysi, tarkim, apie natūralios kosmetikos naudojamas alkoholius ir panašiai. Tiesiog yra labai daug padaryta tyrimų, nes jie yra jau seniai atrasti. Yra ten jų mišinys iš skirtingų grandinės ilgių ir ten jų tiesiog daug būna pridėta, nes jie padengia tada bakterijas. Padengia tos, norėjau sakyti, moliuskus, dumblius ir grybelius. Labai labai gerai konservuoja kosmetikos priemonės. Konservantai yra būtini. Kremas be konservantų 2 dienos išmeti. Konservantai yra būtini, nes tų visų bakterijų ir viskas, kas ten auga, pelėsi. Pažiūrėkit maistą, palaikykit porą dienų šaldytuvę kaip su pelis. Tai visa tai labai nori vyktų ir kreme, nes maisto medžiagų yra pilna. Turi būti konservantas. Yra fenoksetanolis, tokia kaip alternatyva. Irgi ten sako alergija, bet buvo testai su gyvūnais, kur 100% fenoksetanolis būdavo leidžiamas į odą, žinoma, alergiją sukelia.
Fenoksietanolis Europos Sąjungoje yra leidžiama koncentracija tik iki 1% ir žinoma, tas 1% tai yra nepalyginsi su 100%. Todėl mano nuomonė, kad taip jo bijot nereikia, irgi čia baubas jau darosi, kad jo taip bijot nereikia, nes jo koncentracija yra tikrai labai maži. Beje, geras indikatorius, jeigu pamatot sudėtį fenoksietanol, viskas, kas po jo eina, yra mažiau negu 1%. Ir viskas, kas po 1% eina, yra nebeprivaloma išvardinti mažėjančią tvarką, mažėjančią koncentracijos tvarką, galima išvardinti belekaip. Žodžiu, tai fenoksietanolis yra alternatyva, kadangi parabenai buvo taip demonizuoti. Yra dar keletas konservantų, kurie šiek tiek naujesni ir kur naudoja irgi natūrali kosmetika. Žodžiu, nežinau, aš ką naudoju yra su fenoksietanoliu, veikliosios medžiagos. Ta visa natūrali kosmetika, ten aliejus, kažkas, žinoma, galbūt yra ten kažkokių gerų medžiagų, bet ar tai tiesiog veikia odą yra neįrodyta. Kas tiesiog veikia odą, kas jos drėgmės balansą palaiko, tai yra lipidai, žodžiu, riebalai, riebiosios rūgštys, riebieji alkoholiai ir tas vat, žodis alkohol sudėti, tai nėra baubas, priklauso koks alkoholis. Tai yra šlapalas, urė, tai tikrai drėkina odą, tai yra glicerinas, minkština odą. Yra visas kalnas kitų veikliųjų medžiagų, vitaminai, žodžiu, niacinamidas, vitaminas C ir vitaminas E ir hialurono rūgštis, žodžiu, visos tos veikliosios medžiagos, keramidai, skvalenas ir panašiai. Dėl mineralinių aliejų. Mineraliniai aliejai alergizuoja labai retai, dėl to dauguma žmonių jos tikrai labai gerai perneša ir jie yra labai daug tikrai ištyrinėti. Jų geriausia nenaudoti ir ant lūpų, nes skaičiau tyrimų, kad su lūpų balzamais tiesiog suvalgomas tas mineralinis aliejus, mes visą laiką savo lūpų priemonę suvalgom. Tiesiog yra net paskaičiuota, kiek ten kilogramų per gyvenimą. Viską, ką mes nurijame, žodžiu, tie mineraliniai aliejai gali sukelti vėžį. Jų negalima naudoti ant lūpų. Ant odos yra kitas reikalas, jie nesiskverbia giliai į odą, jie sudaro kaip ir apsauginis sluoksnį. Žodžiu, čia tas parafinum likvidum, žodžiu, viskas, kas eina iš naftos, kas irgi yra sudemonizuota. Aš jau čia prieš kelis metus Instagram irgi jau postinu, kad nėra taip jau blogai, kaip sakoma, nes tiesiog mūsų odą žaloja tas drėgmės praradimas per odą. Jis vyksta nuolat, kiekvieną dieną mes prarandame drėgmę per odą, dėl to ją reikia užrakinti. Tai mineralinės naftos tos kilmės medžiagos, kurios yra žiauriai pigos, dėl to priemonės pigos, yra geras geras barjeras, nes tiesiog užrakina odoje drėgmę. Aš ką dabar naudoju veidui, tai neturiu mineralinio aliejų, pas mane ten yra tie riebieji alkoholiai. Kažkaip nedrįšiu aš ant veido naudoti, bet manau rankom, kai yra šaltas drėgnas oras, neveltui yra tuose tepaluose nuo šalčio. Tai taip nesiūlau taip jau labai smarkiai demonizuoti. Po akių kremas, kiek skaitau, yra nebūtinas atskiras, nes oda yra ta pati, tik šiek tiek jinai yra plonesnė, bet jinai yra ta pati. Ką dar vat galiu suprasti, tai akių kremas su kofeinu, kuris šiek tiek mažintų paburkimus. Pati turiu, bet tai nėra tas dalykas, kuris yra žiauriai būtinas, investuokit tiesiog į gerą kremą. Dar ką pastebiu, tai odos lietimas. Čia eina jau tą labiau porų užkimšimo ir veido užteršimo pusę. Nelieskite veido su rankom. Švarios, nešvarios, nelieskite. Pagalvių užvalkalai tikrai turi būti dažnai keičiami. Siūlyčiau netgi du kartus savaitę pagalvių užvalkalus keisti ir jos laik skalbti. Tiesa, dėl skalbiklių, dėl minkštiklių skalbinių irgi dabar jau pasiskaičiau, kad labai labai kenksmingas dalykas yra skalbinių minkštikliai, nes ten naudojama gyvūnų riebalai, žodžiu, atliekos nuo gyvūnų skerdimo ir tai sumikšna tiesiog tą skalbinį ir tai odai, žinoma, tiek tiesiog iš etinės pusės, tiek iš odos priežiūros pusės nėra labai gerai. Tai drėkinimas vienas iš geriausių dalykų yra hialurono rūgštis. Tiesa, dėl hialurono rūgšties, tai reikia žiūrėti aplinkos drėgnumą. Čia irgi man buvo naujas dalykas, kad kai yra labai sausas oras, jos naudoti negalima, nes ji traukia drėgmę ir jeigu išorėj tos drėgmės nėra, tai ištrauks iš odos drėgmę. Lietingas oras, kai namuose nėra per sausa. Tai manau yra labai gerai ją naudoti, taip pat drėgmę reikia užrakinti. Tinka, aišku, augaliniai aliejai, ypač mėgstu masažą daryti su augaliniu aliejų, tokiu mišiniu. Tai tiesiog užrakina tą drėgmę viduje. Patariu labai labai domėtis, tiesiog forumai, YouTube'as, blogeriai, nenupirkti blogeriai ir instagrameriai. Rašytis, patariu vesti sąsiuvinį, rašytis, išrašau su telefone.
savo užrašus, tiesiog viską, ką naujo sužinot, užsirašyti ir taip tiesiog kažkada galbūt ir bus aišku, kaip tą odą reikia prižiūrėti iš tiesų. Jeigu yra įdomu, laikinkit video, pamatysiu daug laikų, padarysiu tikrai savo odos priežiūros rutinos video su priemonėm, kurias naudoju. Tik kelios priemonės yra siūstos firmų, visą kitą pirkau pati, tai jeigu yra įdomu, būtinai parašykit. Ką dar iš savo patirties galiu pasakyti, visą laiką po kiekvieno maudymosi tepu odą kremais ar losionais, ne tik veido, bet ir kūno nepamirškite ir nepamirškite pėdų, nes dabar, kai pas manikiuristę buvau užpraeitą kartą, tai ten mergina atėjo su labai suskelbėjusiam ir jo labai barė, kad turi po kiekvieno pėdų šlapinimo naudoti kremą pėdų su nemažiau 10% urea. Tai va, tai irgi po kiekvieno plovimo, kas turit problemą su suskeldėjusiais kulnais, aš irgi linkusi tą problemą, bet aš čia išsisprendžiu tiesiog su priežiūra. Tai investuot laiką į save, aš manau, kad tai atsiperka ir tų visų injekcijų tiek greitai ir tiek daug nereikia. Dar kol kas susilaikysiu nuo tų visų tokių procedūrų drastiškų, dėl raukšlių bandyti nesirūkyti ir žiūrėkit, kad ar jums nereikia kinių, nes jeigu va taip atsiradinėjo šitos raukšlės, gali būt, kad labai prisimerkusius žiūrit, akiniai su dioptrijom, gali būt, kad regėjimas blogas ir akiniai nuo saulės, labai svarbu, kad nebūtų to prisimerkimo, bet žinoma, akiniai nuo saulės turi būti su geru filtru. Tai va, tai keletas va tokių pastebėjimų, galbūt čia viskas taip... kaip sako vokiškai hin und her, žodžiu, viskas taip sumaišyta, bet tiesiog stengiuosi papasakot, kaip per laivą visą laiką pasakoju, sudėti viską į vieną vietą. Ir kaip sakiau, jeigu įdomu, rašykit, surinksiu klausimus, padarysiu gal tokį QA video ir savo veido priežiūros rutinos video. Jeigu turit kažkokių pastebėjimų ir kažką galbūt pasakiau ne taip, kaip jūs galvojat, parašykit, man tikrai įdomios yra visokios nuomonės. Ir ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų susitikimų.